Ken Higginsas. Labai jau ankšta buvo baudos aikštelėje. Gabrielius Maldūnas. Trečioji Maldūno pražanga. Galimybė baigėsi ties tuo, kad tą kamuolį padovanoja Cedrikui Bauvenui. Vėliau seka pražanga. Šiauliečiai norėtų, kad taškai būtų įskaityti. Teisėjų pasitarimas. Na, rungtynių arbitrai nusprendė, kad taškai bus įskaityti. Jis pajungė į darbą. Iš kūčio pasimokė kartu. Šiame kelnyje Rytas yra surinkęs kol kas tik 6 taškus. Vaitas buvo po krepšiu prieš Aistį Pilauską. Pažįsta 3 sekundžių taisyklė. Taip, užsibuvo Aronas Vaitas varžovo baudos aikštelėje.